Sveiki, šiandien svečiuose Linas Armalys, Novity Finance vadovas. Sveiki, Linai. Labą dieną. Linai, jūs užsimat, aš kaip paprastai sakau, įleidžiat kraujo į smulkų ir vidutinį verslą. Tai yra, jūs finansuojat smulkų vidutinį verslą. Sakykit, kokia temperatūra šitoj srity? Temperatūra Lietuvoje yra gera. Turbūt nepasakysiu kažko labai jau smarkiai naujo, ko nėra pasakę ekonomistai, banko ekonomistai, kurie vėlgi matuoja, kuo gyvena Lietuvos verslas, ar ekonomika auga, neauga, vidinis vartojimas, eksportas ir panašus dalykai. Gal tik tai įdomumas šitoje vietoje yra, kad jeigu mes kalbame apie būtent verslo finansavimą, tą, kurį darome mes, tai yra smulkaus verslo finansavimą, jis labiau priklauso nuo vidinio vartojimo, ne tiek smarkiai nuo eksporto. Ir tas vidinis vartojimas, su juo po kol kas viskas yra tvarkoj. Gal žodis po kol kas nelabai tinka, nes iš principo ir turi būti tvarkoj. Normali būsena turi būti, kad yra tvarkoj. Tai su juo yra tvarkoj ir tas vartojimas, jisai iš tikrųjų stumia ekonomiką į priekį ir stumia smulkius verslus į priekį. Linai, bet tai, kai šnekam apie vidinio vartojimo, ar ne, kad jis, kaip sakyt, buvo tikrai labai geras pastaruosius kelis metus, bet mes vidinį vartojimą truputėlį gavom tokį, kaip sakyt, išorinį inputą, nes kai prasidėjo Rusijos agresija prieš Ukrainą, mes gavom labai apie 100 000 realiai žmonių, kurie atvyko ir pradėjo, lygiai taip pat prisidėjo prie to vidinio vartojimo. Kiek čia, nežinau, ar ir iš principo įmanoma matyti tą, sakykime, reikšmę to, ar ne, padidėjimo, kiek jis davė impulsą būtent tam vidiniam vartojimui? Manau, davė ir čia gal išskirčiau du dalykus. Tai vienas dalykas turbūt yra ta įtaka imigracijos atvykusių žmonių į Lietuvą. Antras didelis aspektas, kurį šiek tiek verta irgi bus vėliau paliesti, tai yra Euriboro įtaka. Du turbūt dideli ganėtinai dalykai, vienaip ar kitaip įtakojantis tą bendrą temperatūrą Lietuvos ekonomikoje. Jeigu kalbėti apie imigrantus, kas šitoj vietoje galbūt yra įdomu? Įdomu yra toks dalykas, kad kai mes matuojam tą bendrą ekonomikos savijautą, kai mes kaip paprasti žmonės bandom pajausti nuotaikas gatvėje, skirtumas, kas mane patį kaip žmogus stebina, skirtumas tarp -5% kritimo ekonomikos ir +5% kilimo ekonomikos yra kaip diena ir naktis. Kaip diena ir naktis. Nors iš tikrųjų pagalvoju... Ką turite omenyje? Aš turiu omenyje, kad tarkim, kai buvo 2008 metų krizė, kurią mes atsimenam, ne visi jauni žmonės atsimena, bet jinai tikrai buvo, ekonomika krito, ekonomistai ten tiksliai gali pasižiūrėti, bet maždaug apie 10%. Aš galiu pasakyti, kaip žmogus tuo metu dirbęs ir ten vėlgi gyvenęs ir pirkęs ir vartojęs ir kažką vėlgi aktyviai veikęs, jausmas buvo, kad krito ne 10%. Jausmas bendrai buvo toksai, kad pasaulis griūna, dangus griūva ir kritimas 30%, 40%, gal kažkas tokio. Nes jausmas iš tikrųjų buvo toksai. Linai, bet atsiprašau, apie krizę. Kažkas vienas iš protingų žmonių labai gerai įsireiškia, sako, žinokit, krizė, ar nėra krizė, reikia pasižiūrėti savo asmeninę piniginę. Sako, jeigu toj piniginiai nėra krizės, reiškia, tau nėra krizės ir aplinkui. Jeigu toj piniginė yra krizė, tai jinai tau yra krizė ir aplinkui. Tai gal čia yra tas jausmas vidinis susijęs truputėlį ir su tuo? Aš iš tikrųjų tuo metu nebuvau pats toje krizėje, nes neturėjau nei būsto paskolos, dirbau tuo metu banke ir dirbau iki krizės banke, per krizę banke ir po krizės dirbau banke, mano atlyginimas nuo to niekaip nepasikeitė, gal tik tai lėčiau augo, tai aš nepajutau jos visų svorių, bet kuriuo atveju nuotaika rinkoje buvo tikrai labai slogi. Slogi todėl, kad didėjo labai smarkiai bedarbystė, krito NT, atsimenu, kad tiesiog ėjimas į kavinę, restoraną, net tai būdavo aplinkinių draugų, kokių priimama, kad tai kaip taip jūs taip išlaidaujate, kai čia tokie dalykai vyksta ir čia nežinia, kaip čia bus už tų pusės metų, ar nesubirės pasaulio ekonomika ir panašiai ir taip toliau. Tai vėlgi iš kitos pusės, kai ekonomika auga,
kai Lietuva augo po 7-8 procentus per metus, tai Baltijos šalis buvo vadinamos Baltijos tigrais. Nuotaika buvo labai gera, tai yra 2005-2006 metai, kai iš tikrųjų atrodė yra vakarėlis ir tas vakarėlis niekada neturi baigtis. Tai iš tikrųjų tai yra labai didelė įtaka ir labai dėl skirtingų dalykų, bet tas bendras pojūtis, kuris yra visgi svarbus, mes negalim prisirišti prie skaičių, jis yra irgi svarbus. Tai kodėl mes tai kalbam šiame kontekste apie, sakykime, imigrantus, ar atvykę, dabar aš bijau pameluoti, kiek žmonių tiksliai yra atvykusių. Apie 100 000. Kiek? Apie 100 000. Apie 100 000. Jeigu dedant ukrainiečius, baltarusius, taip, apie 100 000. Taip. Jo, ir atvyko apie 100 000 žmonių. Tai 100 000 žmonių prie Lietuvos dydžio yra didžiulis skaičius. Tai yra 3% papildomai Lietuvos gyventojų. Ir vėlgi ne senjorai, o ten taip vaikai plus vidutinio amžiaus žmonės. Ar jų vartojimas plus, vadinkim, tebūnie 3% prie bendro vartojimo, nors turbūt šiek tiek daugiau, ar jie iš tikrųjų pasijunta? Taip, jie pasijunta. Aš manau, kad jie smarkiai pasijunta. O žiūrėk, nebus žinai taip, kad jeigu po kiek laiko visgi atsiranda sprendimas taika Ukrainoje, dalis žmonių grįžta. Kaip į tai reaguos smulkus verslas? Koks bus, sakykime, poveikis smulkiam verslui, kai tas vartojimas gali taip pat dirbtinai keliais procentais sumažėti? Sunku prognozuoti kitus faktorius, kurie tuo metu veiks. Nes vėlgi, kaip kitas aspektas, kurį aš užsiminiau, yra Euriboras. Kodėl Euriboras yra svarbus? Euriboras iš tikrųjų karo pradžioj nebuvo didelis, vėliau jisai išdidėjo, jam išdidėjus dar iš tikrųjų kažkokios tokios didelės įtaikos nebuvo, bet 24 metų pradžioje iš tikrųjų visi kredituotojai susidūrė su sparčiai didėjančiais paskolų vėlavimais. Kai pasikalbam rinkoje, visi apie tą patį kalbą. 23 gruodis, 24 sausis, vasaris. Bet čia energetikos resursų kainos ir... Kainos, vėlgi energetikos buvo didžiausios savo piką išgyveno turbūt tarp 22-23, kas vėlgi yra įdomu. Visas tas dujų, visi tie reikalai ir elektros energijos, visi reikalai buvo dar iki tol. Bet iš tikrųjų, kas atsitiko, vienas iš aspektų svarbus, kurio negalima ignoruoti, ypač kalbant apie vidinį vartojimą, iš tikrųjų Euriboras išdidino visų turinčių būsto paskolas, o tokių yra vis dėlto šiai dienai Lietuvoje nemažai, išdidino įmokas. Ir išdidino juntamai. Jeigu išdidėja įmokos, natūralų žmonės jas daro, jie mažiau vartoja kažko kito. Jie mažiau taupo, jie mažiau perka pramogų, jie mažiau perka ant turto to pačio, kuris yra vienas iš didžiųjų multiplikatorių ekonomikoje, nes statybos labai iš tikrųjų įdėtas euras į statybas, savo laiku ir skaičiuota, ten yra N kartų multiplikatorius veikiantis per daug kitų paslaugų. Tai tie visi multiplikatoriai tada prapuola. Ir yra tam tikras lagas, laiko intervalas, po kol visas tas efektas pajuntamas, bet jisai vėliau ar anksčiau prisivėjo. Ir 24 metai pradžia buvo kaip tik, kai tai prisivijo. Ir daugelis verslų pradėjo gyventi vis labiau ir labiau sunkiau. Jau 24 metų viduryje į pabaigą ėmė reikalai taisytis. Tai dabar turim kitą situaciją, kai Euriboras nujudėjo žemyn, kas vėl atsitinka. Pa žmonės lieka daugiau pinigų ant rankų. Tie ekstra keli šimtai eurų, vėlgi gali atrodyti ne tokie dideli pinigai, bet vėlgi pasižiūrėkime pagal vidutinį atlyginimą, jeigu ten lieka žmogui ekstra 100 ar 200 ar 300 eurų ant rankų, jie gali būti taupomi, bet nemaža dalis jų yra vienokio ar kitokiu būdu išleidžiama. Ir tai yra didelė procentinė dalis tiem žmonėm ir finale mes turime situaciją, kad į ekonomikoje vartojime lieka didesnė dalis pinigų, kas teigiamai įtakoja pirmiausia vietinį smulkų verslą, ar tai būtų statybininkai, ar tai būtų kavinės, ar tai būtų bet kokios pramogos, ar tai būtų kažkokie daiktai, vėlgi. Ir dabar Europos centrinis bankas šiom dienom paliko galioti tas pačias. Jo, paliko, ten berods svarsto, kad dar vieną mažinimą daryti metų pabaigoje, galbūt tą finalinį, bet kuriuo atveju, tai prasme, jau mes esam nujudėję į tą lygį, kuris yra tiesiog normalus. Tai ilgalaikė ekspektacija yra, kad bazinės palūkanos bus apie 2%, tai mes jau esame tame lygyje.
prie minusinių gal iš tikrųjų ir nereikia grįžti. Vienas protingas žmogus yra pasakęs, kad ekonomika ilgoj perspektyvoj, kapitalizmas ilgoj perspektyvoj neveikia su neigiamom palūkanom. Ir tikėtina, kad taip ir yra. Tai gal to eksperimento ir užtenka, kuris jau buvo. Aha. O sakykit, vis tiek smulkusis verslas yra laikomas kaip tokiu stuburu, ar ne, visų šalių ekonomikų, nes ne tik tai ekonominė prasme, bet ir socialinė prasme, nes tai yra kuo daugiau smulkaus verslo tų žmonių, kurie turi savo interesą į stabilumą, į valdžios prognozuojamumą, tuo yra geriau, nes jie turi didesnį įtaką tai pačiai valdžiai, visą kitą. Kaip jūs vertinat, kiek mes turim to smulkaus verslo, ar jo pakanka Lietuvai, nes ta koncentracija gali būti į didelius verslus, į mažesnius, į smulkų į verslą, kuris, kaip tas balansas jums atrodo? Jo, tai šiaip smulkus verslas tai toks dramblys kambary yra, jeigu taip žiūrėti, per tą pusę, kad 82% Lietuvos įmonių yra smulkios įmonės. Smulkios tai yra mikro įmonės, tai yra vadinamas mikro įmonės, tai yra iki 10 darbuotojų. Bet čia jeigu mes žiūrim europinių mastelių, ar ne? Lietuvoje. Europoje yra 84%, Lietuvoje 82%, tas procentas nelabai smarkiai skiriasi. Bet turiu omeny, kai Europoje vidutinė smulki ir Lietuvoje. Tas pats apibrėžimas. Okay. Iki 10 darbuotojų. Iki 10 darbuotojų, iki 2 milijonų eurų apyvarta yra toks bendras apibrėžimas. Šiaip Lietuvos tas toksai atotrūkis, kai mes kalbame apie tokius dalykus, kaip apyvartos, ekonomika, ten taip prieš 15 metų labai reikėdavo tos remarkos, bet Lietuvoje ten 500 000 apyvarta yra jau labai didelė, Europoje jinai yra maža. Dabar tas skirtumo tokio nelabai yra, iš tikrųjų, tie patys lietuviai, kur mes visi, kur važiuojame užsienį, galim paliudyti, kad kaip tai ir kainos pas mus kaip tai nebemažos ir mūsų atlyginimai kaip tai visai rezonuoja su tuo, ką uždirba piliečiai tenais. Tai apibrėžimas yra iš principo tas pats, kas yra tam tikrų skirtumų, tarkim, kai aš miniu, kad tai yra 82% Lietuvoje, aš nekalkuliuoju patentininkų, individualios veiklos vykdytojų, kurių yra dar 180 000. Tai jeigu juos įtraukti, tai mes čia turėsime virš 90% viso verslo Lietuvoje yra iki 10 darbuotojų. Bet jeigu žiūrime tiesiog juridinius asmenys, įmame MB, UAB, minusuojame tiesiog savivaldybinės įmonės, kurios vandenį tiekia ir elektrą, ir pasižiūrime, kiek iš jų yra tų mikro įmonių, tai jų yra liūto dalis 82%. Jų yra daug, jos yra svarbios. Iš kitos pusės, tokių vėlgi, tik kame vėlgi įdomumas yra, Lietuvoje labai dažnai yra linkstama kalbėti, ypač valdžios koridoriuose ar, sakykim, tų pačių tradicinių kredituotojų apie SVV kategoriją, smulkus vidutinis verslas. Ir tai, pavyzdžiui, klausė, ar jūs dirbate su smulkiu vidutiniu verslu? Taip, mes dirbam su SVV verslu. Šiaip SVV verslas Lietuvoje yra 99,5% viso verslo grubiai. Todėl, kad yra grubiai 400 įmonių, kurios yra ne SVV. Jų yra labai nedaug. Čia pagal apyvartą žiūrint. Čia yra pagal tą oficialų europinį apibrėžimą, kas yra iki 250 darbuotojų, su apyvartom iki 50 milijonų ar 57 milijonų eurų. Va toks tai yra, visa tai, kas yra iki tol, yra SVV. Tai kiek čia tų įmonių, kurios turi daugiau negu 250 darbuotojų? Jų yra, taip, bet jų yra, tai ir yra kažkiek tai 100. Visa kita yra SVV. Tame SVV, ką mes kaip tokie smulkaus verslo atstovai ir advokatai ir tie, kurie finansuojam jį, ką mes iš tikrųjų visą laiką akcentuojam, kad negalima žiūrėti bendrai tą kategoriją, kalbant apie finansinius instrumentus, kalbant apie finansavimo poreikį, reikia atskirai kalbėti apie mikro įmonės iki 10 darbuotojų, kurių yra liūto dalis, ir tada visas kitas įmonės, kurios yra virš 10 darbuotojų, su ten jau milijonim apyvartom, vis dar SVV kategorija, bet su buhalterijom, su teisininkais, su ten visais kitais reikalais. Jų poreikiai yra kiti, jų pasirinkimas finansavimo instrumentų yra visai kitoks negu šeimos verslo, kuris, sakykime, restoranėlis Trakuose, vyras, žmona ir dar keletas darbuotojų. Tai yra labai skirtingos kategorijos. O koks yra tas paveikslas to smulkaus arba mikro verslo, kuris pas jūs ateina finansų? Tai yra, mes
turim išskirtinį tą fokusą būtent į tas smulkiausias įmonės. Tipinė įmonė bus kokių 5-6 darbuotojų. Industrijų prasme, aš čia užsiminiau apie restoranėlius, bet jų šiaip yra labai nedaug. Didžioji dalis tai yra paslaugų teikimas, tai yra statybos, tai yra logistika, Lietuvoje labai stiprus sektorius, tai yra elektroninė prekyba, apstai pusė verslų Lietuvoje, naujų besisteigiančių, 10 000 naujų verslų steigiasi Lietuvoje kasmet, pusė iš jų yra į prekybą ir didžioji dalis į elektroninę prekybą, kas nėra nuostaba, aišku, nes ganėtinai paprasta pradėti tokį verslą. Tai va, tas profilis toks yra iš tikrųjų toksai, tai yra labai marga publika industrijų prasme. Iš principo mūsų portfelio struktūra labai atspindi ekonomikos struktūrą, apart to, kad mes labai mažai turime žemės ūkio, ūkininkų ir horekos, tai vadinamų restoranai, viešbučiai ir panašiai, nes labai specifiniai segmentai. O žemės ūkis kodėl? Dėl to, kad per dideli jie jau buvo? Ne, tai žemės ūkis yra apstai specifinė veikla, jie ten yra finansuojami į juos besispecializuojančių kredituotojų, pavyzdžiui, unijos labai specializuojasi į juos ir regioniniai kredituotojai. Agentūros valstybinės, vėlgi, ten su žemės ūkio atskirai yra istorija įdomi, šiaip apie žemės ūkį labai daug yra kalbama ir man tai visą laiką yra nuostaba tame, kad kai pasižiūri į tą industriją, atskira ministerija, atskiros kuro kainos, atskiras mokestinė aplinka, visa kita. Kiek Lietuvos ekonomikos, kažin, sukuria visas šitas didelis sektorius, sulaukiantis tiek daug dėmesio? 3%. 3%. Ta prasme, vežėjai sukuria berods 4 gal kartus daugiau, negu kad sukuria jie gali sakyti, jie turi susisiekimo ministeriją. Bet tai dėl to, kad jie yra 4 kartus didesni negu visas žemės ūkis. Tai aš čia vėlgi nieko nenoriu pasakyti blogo apie žemės ūkį, jisai turi strateginę paskirtį aprūpinti Lietuvą maistu, kas negalima neigti, yra iš tikrųjų svarbu. Jo, maisto saugumo klausimas yra. Yra ypač dabar faktas, tai tikrai. Faktas, yra tas faktas. Bet gal dėl to, ką aš kreditavimo segmente kontekste ir minėjau, kad jie ir kreditavimo srity iš tikrųjų turi atskirų programų, atskirų vėlgi ten finansavimo šaltinių, nuo europinių iki nacionalinių ir dargi besispecializuojančių juos kredituotojų. O dar kiek kartų yra kompensuojama, nuostoliai kompensuojami? Tai ten atskira, aišku, atskiri draudimo produktai, atskiras žanras su savo visais elementais, tiek tragedijos, tiek ir komedijos. Linai, dirba tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje, tiek Latvijoje. Jeigu tai palygintumėt, kur geriausios finansavimo sąlygos yra smulkiam verslui tarp Lietuvos ir jų kaimynų? Lietuvoje. Rimtai? Iš tikrųjų. Todėl, kad galiu pasakyti taip, bet kas susidūręs yra su Latvija, su Lenkija, tai paliudys. Pirmas dalykas yra tai, kad Lietuvoje yra palankesnės kreditavimosi sąlygos. Dėl kelių pagrindinių priežasčių. Pirmas dalykas yra didelis duomenų prieinamumas. Yra plačiai išplitę elektroniniai parašai. Ką turėtų minėti duomenų prieinamumas? Duomenų prieinamumas tai yra, tarkim, jeigu mes turime subjektą ir norime sužinoti jo kredito istoriją, tarkim, įmonę. Tiesiog patikrinti jį. Jo, patikrinti, ar jisai tvarkingai moka. Ar jisai nėra blogietis, ne? Nes šiaip kreditavimo srity yra ta ironija, kad geri klientai moka už blogus. Ir kredituotojo iš tikrųjų mintis, nes ką daro kredituotojai, paskirstos riziką. Tai jeigu kredituotojas geba dėka savo gebėjimų ir dėka duomenų prieinamumo atfiltruoti blogus klientus, reiškia, rizikos kaštai jam yra maži, reiškia, geri klientai gali mokėti mažesnę kainą. Jeigu duomenų prieinamumas prastas, dėl skirtingų priežasčių, rizika yra didelė ir kredituotojas neveikia į nuostolis, tada ta rizika perskirsto ant viso portfelio, ant gerų klientų, kaip tai skambėtų, ir tada ta kaina yra didesnė. Tarkim, Lenkijoje kaina yra, 1,5 karto, gal 2 kartus didesnė. Tarsi jinai yra iš tikrųjų didelė. Ir didelė jinai yra todėl, kad jeigu Lietuvoje mes naudojame vieną kreditų biurą, užtenka, nes iš principo duomenys per juos persidengia, tai Lenkijoje mes naudojame 4 kreditų biurus, nes jie turi skirtingą informaciją. Tada Lenkijos ankstesnė valdžia, jinai buvo tokia kūrybinga, ir taip rūpinosi visais blogais klientais, visais nesąžiningais, vadinkime, piliečiais, sukūrė tiek apsaugos mechanizmų jiems,
kad finalas yra toksai, jog jeigu mes turime skolininką, kuris susidengia skolas, jis skolingas buvo ilgą laiką ir jis susidengia skolas. Jo visa kredito istorija yra ištrinama. O pavyzdžiui, jis susidengia skolas tam, kad galėtų šiandien ateiti pas kredituotoją ir pasiskolinti žymiai didesnę sumą ir vėl nemokėti. Jo kredito istorija pagal įstatymą privalo būti ištrinta. Jis būna kaip baltas lapas popieriaus. Ar tai didina riziką? Be abejo didina riziką, nes bet kokia kreditų duomenų bazė praranda prasmę. Tu turi nesąžiningą klientą, kuris atranda būdą, kaip čia jam daugiau pasiskolinti ir nemokėti, jisai čia pat gali išsitrinti savo kreditų istoriją ir kreiptis naujo kredito. Tai ta kaina iš tikrųjų yra didesnė. Lietuvoje yra didelė konkurencija. Lenkijoje konkurencija yra kitokia. Yra bankai ir yra greitieji kreditai. Yra beje Lietuvoje per paskutinius 10 metų, per paskutinius 5 tai tikrai, kas yra atsitikę, galima atkreipdėmėsi, mes beveik nebegirdime Kredit 24 verslui, nebedirbime SMS Kredit verslui ir panašių dalykų, todėl kad jie yra nustumti į paraštę. Visi kredituotojai, kurie kredituoja ten su 50-60% palūkanom, bandydami jas visaip dangstyti, užslapstyti ir visaip kaip ten paslėpti, jų beveik, jie tokie nišiniai, kad jiem belieka dirbti tik tai jau su visiškai prastais klientais, kurie jau ten, jau kažkas jau tikrai labai blogai. Nes normalūs klientai iš tikrųjų turi pasirinkimą. Jie arba jau pasiekė bankinio kliento lygį ir gali būti kredituoti bankų, arba jeigu jie nepasiekė, jie turi pakankamai platų pasirinkimą. Novity, nenovity, kiti kredituotojai platformos. Ir kam tada eiti pas greituosius kreditus, kurie kredituoja už 340%, jų tiesiog nebereikia. Lenkijoje to nėra. Yra bankai, yra greitieji kreditai. Nieko per vidurį. Arba tu pasiekai bankų lygį ir labai džiugu, tu gali kredituotis pakankamai gerom sąlygom, viskas ten bus tvarkoj. Arba, kadangi tu esi mažas, tavo poreikiai maži ir krūva yra tam fundamentalių priežasčių, tu nesi bankinis klientas. Ir tada, mielasis, kredituokis kaip tu nori pats arba į pas greituosius kreditus, kurie turi 50-60% palūkanas. Linai, čia yra dėl ko? Dėl reguliavimo? Tiesiog toks reguliacinė sistema? Vėlgi, norėtųsi čia kažkaip tai, kaip ten Adamas Smitas ten sakė, nematomai rankai nurašyti visus nuopelnus, kad rinka jinai gerėja, bet iš tikrųjų reguliavimas yra labai svarbus, valstybės rolė yra labai svarbi. Tarkim, elektroninio parašo paplitimas. Lietuvoje jis yra labai paplitęs, kas supaprastina labai daug dalykų. Mes jau atpratome eiti į mokesčių inspekciją ir deklaruoti savo pajamas, nes viskas vyksta internetu ir netgi mes esame taip išlepę, kad normalu ir aš pats esu toks pat, labai linkęs esu gauti preliminariai užpildytą deklaraciją, kurią tik man reikėtų patvirtinti, nes jau visi duomenys suvaikščio ir man nereikia ten kaip kokiam amerikiečiui samdyti tax konsultanto ir ten vesti ten visus mano duomenys, kiek kažkur čia uždirbau. Tai iš tikrųjų, tai tame tarpe, tai tie visi duomenys, elektroniniai parašai, visi tie dalykai, jie sudaro prielaidas ir efektyviam kreditavimui, nes tau nebereikia niekur eiti, kredituotojai gali daug susirinkti duomenų, tiesiog gavę tavo leidimo tos duomenys paimti, sutartis susirašoma elektroniniu būdu, juridiškai jinai yra lygiai taip pat galiojanti kaip ir fizinė sutartis, bet visi tie dalykai veikia. Duomenų, sakykim, tas vėlgi išieškojimo patogumas, visi tie dalykai, jie yra svarbus. Ir, tarkim, paimkime tą pačią Lenkiją. Pavyzdžiui, tą Lenkijos pavyzdį paimkim Lenkiją. Kad jeigu ištrinami duomenys, ar ne, tai natūralu, kad tai irgi reguliacinis dalykas per tam tikrus įstatymus. Nes jie paima kokį vieną pavyzdį ir sako, buvo toksai geras žmogus, kuris jam taip ir atsitiko. Padarykim įstatymą, tokį gerą žmogų apsaugosim. Labai teisingai, tą gerą žmogų tikėtina apsaugos, bet apsaugos ir dar 19 blogų, tarp tų 20, kurie papuola po to dalykų. Ir ar nėra geresnio būdo, kaip tą vieną gerą žmogų apsaugoti, kaip tik tai padaryti įstatymą, kuris dėja, bet turi tokį baisinį didelį side efektą, kad išdidina visiems rizikas. Kitas dalykas, pavyzdžiui, imkim Lenkiją, yra sureguliuotas palūkanos. Yra pasakyta, kad palūkanos negali būti didesnės negu ten tam tikras lygis. Jau pameluoju dabar 18, man atrodo 19. Fiziniam asmenim taikoma, tai dėl to mintinai ir nepamenu, bet visiškai nesureguliuoti mokesčiai. Tai jeigu išeina įstatymas, kuris sako kredituotojam, privatiem, greitiesiam kreditam, neimkite didesnių palūkanų negu kažkiek tai. Gerai sako, jie visą kainą perkelia ant mokesčių. Ir niekas nepasikeičia. Sutarties pasirašymo mokestis. Administravimo atsiranda mokestis, atsiranda sąskaitos valdymo mokestis, tu ten sugalvot mokesčių galima bele kokių. Ir niekas nuo to nepasikeičia. Tai, ir
vėlgi, ir vietoj to, kad taptų geriau, tampa blogiau, todėl kad šiaip žmogaus akimis palūkanos yra pagrindinis elementas, pagal ką jie vertina kredituotojus. Tai jeigu jos tampa nebe pagrindinis, o kainodara tampa užslapstyta, yra labai sunku pasirinkti. Tai Lietuva šitoje vietoje yra tikrai lenkianti Lenkiją kreditavimo srityje, elektroninio parašo srityje, duomenų prieinamumo srityje, yra lenkianti apie 10 metų drąsiai. Ir tas yra džiugu. Tas yra džiugu, kad mes tokie esame šitoje vietoje pažangus. O Latvija šito atžvilgiu? Latvija yra šiek tiek... Šiaip, kalbant apie kreditavimo rinką, čia reikia vėlgi tokį dalyką paminėti. Lietuva, kuo skiriasi nuo daugelio rinkų aplinkui, iš tikrųjų savų laikų per COVID'as tam buvo didelis katalizatorius, valstybinė agentūra, Invega, šiuo atveju Ilte, ji iš tikrųjų sukūrė ekosistemą. COVID'o metu iš tikrųjų reikėjo išdalinti labai didelį kiekį valstybės pagalbos. Ir kaip tuo metu labai teisingai politikai ir paminėjo, kad turbūt tikėtina bankam bus nebaisiai įdomu. Kas taip ir buvo, jam buvo nebaisiai įdomu. Kažkas ten kažkam staiga IT sistemos neleido dalinti paskolos, neminėsim kam, kažkas ten kažkokio leidimo tarsi negavo iš centrinio banko. Vien žodžiu, kai nelabai įdomu, visą laiką yra priežasčių, kodėl to nedaryti. Vienok, be abejo, buvo tam tikrų bankų, kurie darė, bet aktyviausiai valstybinių covidinių vadinamų paskolų dalintojai tapo nebankiniai kredituotojai. Ir iš tikrųjų tą rezultatą tie kredituotojai tame tarpe ir mes padarėme, sakyčiau, pakankamai gerai ir pakankamai kaštų prasme efektyviai. Visas tas portfelis visus tuos 5 metus dabar yra administruojamas iš tikrųjų nemokamai. Buvo tas vienkartinis atlygis ir visas tas darbas dabar čia vyksta, tiesiog jisai vyksta. Amerikoje vyriausybė darė panašią programą, vadinasi tokie Paycheck Protection Program, PPP programa. Jos kaštai buvo apie 2 kartus didesni. Kalbant per kiek kainuoja išdalinti 100 000, tarkim, eurų ar dolerių. Okay. Kokias išlaidas valstybė patyrė išdalindama tos pinigus. Tai Lietuvoje čia viskas labai efektyviai pavyko ir su tuo neapsiribota buvo, iš tikrųjų buvo pristatyti tam tikri papildomi instrumentai, tai yra tiek pinigų buvo duota, pigių tam, kad juos pigiai, su įsipareigojimu pigiai išdalinti rinkoje, tiek buvo portfelinių garantijų duota. Ir ta ekosistema, jinai iš tikrųjų išjudėjo. Ir Lietuvoje dabar mes turime iš tikrųjų, pakankamai išvystytą ekosistemą, kur tikrai yra daug kredituotojų. Yra bankiniai, yra nebankiniai, unijos, platformos, alternatyvūs kredituotojai, visus segmentus dengia. Iš tikrųjų, naujų žaidėjų dėl to ir neatsiranda, nes tas naujas nebeturi kur įkišti savo trigrašę, nes visi segmentai yra užimti ir visi čia pjaunasi venas, kad tik tai galėtų augti. Ir dėl to dargi vėlgi kita priežastis, kad daugelis kredituotojų Lietuvoje, ne visi, bet pakankamai daug, dairosi į užsienį ir eina į užsienį. Ir kaip mes esame užsienį, taip ir kiti eina į tą patį užsienį. To nėra Latvijoje. Latvijoje valstybinė agentūra dirba tik tai su bankais ir leasingo bendrovėm. Ir dėl to ten vis dar bujoja greitieji kreditai. Ir kiti alternatyvūs kredituotojai pagrindė yra iš Lietuvos. Mes neturime, kaip Latvijai, taip labai linkę visą laiką sakyti ir tą palyginti, taip kartais taip biškį liūdėdami. Gerai, sako, tai pažiūrėkim, kiek čia tų latviškų verslų Lietuvoje ir sako, kiek čia tų lietuviškų verslų Latvijoje. Ir lietuviškų verslų Latvijoje tikrai daug yra, o latviškų Lietuvoje netaip daug. Tai kreditavimo srity lygiai tas pats. Kredituotojų lietuviškų Latvijoje yra, latviškų Lietuvoje nelabai. Nebent viena kita bendrovė greitųjų kreditų, bet aš kažkaip net gaminu. Tai va, o Lenkija irgi yra su savais niuansais, ten ir bišinėjęs kitų kelių. Ten yra bankai, yra greitieji kreditai, yra specializuoti kredituotojai, kurie aptarnauja valstybinės programas. Teko būti vienoje konferencijoje, kurie kvietė ir man buvo nuostaba, kad kredituotojai tiesiog kaip dukterinė valstybės įmonė, jie daro tik valstybinės programas ir visiškai yra nuo jų priklausomi. Lietuvoje vis dėlto yra kitaip, yra komerciniai kredituotojai, kurie partneriauja su valstybė ir su Ilte šiuo atveju yra linkę naudoti jos programas, suprasti strategiją, prisiderinti savo strategiją prie valstybės programų strategijos, bet tai yra vis tiek savarankiški tokie subjektai. Nuo to, kad ten Ilte uždaro programas, ten kredituotojai neužsidaro. Ten Lenkijoje kitokia situacija. Tai va, bet ten bankai turi už tai labai gerą įvaizdį, ko neturi Lietuvoje. Ir ten gal dėl to, kad jie yra didelė dalimi lenkiški bankai. Ir biški kitaip elgėsi krizinių laikotarpių.
Ir jie turi tikrai pakankamai gerą įvaizdį. Bet tie patys skandinaviški bankai Skandinavijoje ilgiai elgėsi truputėlį skirtingai negu čia. Taip. Nes vienas toks labai paprastas pavyzdys, čia aišku ne verslo kreditavim, bet pavyzdžiui Norvegijoje, jeigu žmogus yra, kad ir 50 metų ir jam iki pensijos yra likę labai nedaug, jis gali pasimti paskolą 25 metams, nes bankas pasiėmęs tą 20-30%, jis sako, mums nėra problemos, mes, jeigu jis nemoka arba numiršta, mes arba palikuonis moka ir mes toliau, arba mes parduodam turtą ir atsiimam savo pinigus. Ir jie nemato tame problemos, bet tie patys skandinaviški bankai kaip ir čia. Klausimas yra kas? Reguliavimas, kas čia veikia? Čia geriausia, aišku, paklausti banko atstovų. Gal tokia viena detalė, man kuri irgi buvo tokia įdomi, jinai iš dalies paaiškinama, bet iš dalies turbūt kažką paaiškina ir temoje, apie ką mes kalbame. Jeigu imti Lietuvą, Latviją ir Estiją, bent jau tuo metu, kai aš dirbau banke, tai nebuvo, kad yra, banko struktūroje nėra taip, kad yra Švedijos ten padalinys, Lietuvos padalinys, Latvijos padalinys. Ne, yra Švedijos toks regionas, Švedijos anoks regionas, Švedijos trečioks regionas ir beje čia yra Lietuva ir čia dar kažkoks Švedijos regionas ir tada Latvija. Tai yra, tai Lietuva buvo regioninio tokio lygio maždaug padalinys. Savo portfeliais, savo visais dydžiais, vėlgi mes esam ganėtinai maži ir vėlgi, turbūt lenkiški bankai ir kitaip elgesi, nes jų namų rinka yra Lenkija ir jų vyriausybė yra jų vyriausybė. Ir jeigu yra krizė, tai yra jų šalyje krizė ir tada reikia kažkokio žiūrėti sprendimo tokio ilgalaikio. Lietuvoje su švediškų bankų atstovais yra turbūt kitaip. Tai bet kuriuo atveju, tai vadovybė yra ten ir namai yra ten ir 90% portfelio yra ten. Tai gal tai paaiškina. Bet vėlgi aš čia šitoj temoje, aš ten tikrai sudėtinga komentuoti. Banko atstovai čia galėtų geriau komentuoti, turbūt komentuotų gražiau negu yra, bet taip jau yra. Linai, vis tiek visi galvoja, o kokios perspektyvos, kaip pagal dabartinę situaciją, pagal tai, kaip smulkus verslas skolinasi, kokios nuotaikos yra į ateitį? Jo, nuotaikos į ateitį. Teisingos ir geros tos nuotaikos į ateitį yra. Čia gal žmogaus natūra yra tokia. Iš tikrųjų, verslas yra tai reikalauja daug energijos, daug tokio kūrybiškumo, daug užsispyrimo veikla. Mes kažkada turėjom diskusiją ten vėlgi su mano mama. Kodėl čia taip verslininkais visi galvoja, sakau, tai nuostabiausia, profesija gyvenimas. Tai tu labai daug gali pasiekti, tu esi problemų sprendėjas, iš tikrųjų. Apsibrėži kažkokią savo problemą ir bandai tą problemą išspręsti, kokia jinai bebūtų. Mūsų įmonė apsibrėžė problemą išspręsti smulkaus verslo kreditavimo. Kažkas apsibrėžė problemą, kad ten kažkur nėra pakeliui važiuojant, ten, sakykime, puikios vietos pavalgyti, kažkur labai gražioje vietoje. Kita apsibrėžė kitą problemą. Tai reikalauja daug labai veiklos ir neįmanoma tos veiklos vykdyti, jeigu tu netiki ateitimi, netiki, kad iš tikrųjų, kad kaip tas mobilaus operatorius yra sakęs, the future is bright, the future is orange. Jeigu tu netiki, kad tas the future is bright, the future is orange, tai labai yra sudėtinga kasdien iš tikrųjų judėti ir su tais iššūkiais kovoti ir su to neapibrėžtumu ir su to kažkuo. Iš to, kaip skolinasi verslas? Tai skolinasi, jie tikrai skolinasi, viskas vyksta, verslam reikia pinigų tiek apyvartai, tiek reikia investicijom. Ir šitoj vietoj čia mes esam labiau gal tokie įkaitai, kaip minėjom, nuo ko pradėjome mūsų pokalbį, nuo to, o kokia nuotaika yra gatvėje, kokia nuotaika yra aplinkoje. Jeigu tai yra minus 10% kritimas, nuotaikos būna liūdnos ir čia jau koja kiša tada mūsų natūra, nes kai jau būna liūdna, tai jau atrodo, kad taip liūdna ir tęsis. Nors viskas ir tai praeis, kaip kažkas yra pasakęs, tą posakį, tai lygiai taip pat yra, kai yra labai gerai ir atrodo, kad tai turėtų tęstis irgi visada ir tada visi pradeda galbūt kartais jau ir neberacionaliai išlaidauti ir pirkti ir investuoti ir panašiai, rizikuoti.
Ir tai praeina. Ir yra kažkoks tai tas ekvilibriumas, kažkoks tas vidutinis daugiametis augimas. Yra ta vidinė žmonių energija, noras iš tikrųjų daryti, dirbti, uždirbti. Ir tai stumia visą tai į priekį. Tai tikrai nuotaikos yra darbinės, geros, Euriboras pamažėjo. Gerai turime, negerai, blogai. Turime tą karą pašonėje, turime už sienos keistus kaimynus, bet kažkaip, kas dar yra atsitikę per tuos paskutinius bent jau 10 metų, man atrodo, yra tiek tų judų gulbių atsitikę netikėtų. Jeigu man kas būtų pasakę prieš 10 metų, aš turbūt kreipyčiau galvą. Ir dėl karo tarp Rusijos Ukrainos tokio dydžio ir dėl COVID-o, kuris įvyko taip kaip filmuose, nieks neįsivaizdavo, kad taip gali vykti. Ir viską praėjom ir kažkaip einam į priekį. Ir dabar, jeigu ir dėl energetikos kainų, kokių buvo visokių reikalų, ko tik tai nebuvo, viską kažkokiu būdu mes įveikiam, praeinam ir dabar net jeigu kažkas kažkur vyksta ir kažkaip susigyvenom ir nebedramatizuojam ir toliau judam ir vis tiek kažkaip turim tokį tikėjimą, kad ir kažkaip praeisim, dirbsim, darysim ir kažkaip praeisim. To Trumpą visi bijojo, ateis Trumpas į valdžią, kas dabar bus? Atėjo Trumpas į valdžią, pasaulis nesugriūna. Toliau viskas juda, Europa toliau juda. Tam tikri dalykai tinkamų būdų supurto, gynybos sektorius ima augti ir tas irgi yra gerai. Viliuosi, kad ir Lietuvos įmonių gynybos srityje daugiau atsiras, nes anksčiau visą laiką būdavo tokios paraštėjai ir visą laiką europinės programos, netgi taip ir apibrėždavo. Jos tokios keistos, ar ne? Būdavo keistas reguliavimas, kad būtent viskas, kas yra su gynyba susiję, finansavimas buvo pakankamai apribotas. Tikrai, kad taip. Ir tas toksai atrodydavo vat kaip taip, o dabar staiga tapo prioritetu ir atskirus programos atsiranda į gynybos sritį. O jūs einate į tą sektorių? Specifinis sektorius, ne mikro įmonės. Daug investicijų reikia, labai specifinių, reikia labiau netgi kapitalo kartais investicijų, ne tiek paskolų, tai yra tokia labai specifinė sritis. Ten reikia valstybinių programų, reikia venture capital pinigų į visą šitą sritį. Jis labai yra perspektyvi, labai įdomi, bet tai nėra tas smulkus verslas. Mes iš tikrųjų yra ekonomikoje, vėlgi, yra sektoriai, labai daug dėmesio sulaukia inovacijos, labai daug dėmesio sulaukia kažkokios didelės investicijos ir Lietuva labai dažnai, ten vėlgi mes daug labai girdim, o kaip čia atsivesti, kokį ten savo laikų buvo, Teslos gamyklą, kad čia statytų. Kaip čia atsivesti dar kokių tenais, aš nežinau, ten vėlgi ten kažkokia progresyvę įmonę, Taivano puslaidininkus. Ar dar kažką. Jo, labai viskas tvarkoja. Dėl to ten metamos yra pastangos. Kaip čia startupus užtikrinti, kad jie augtų? To irgi reikia. Bet yra ta kita medalio pusė. Mano kaip Novity įmonės atstovo labai didelis interesas, kad Lietuvoje, kai mes visus tos instrumentus dėliojam ir kuriam tą visą ekosistemą, kad ne tik tai tiem progresyviem verslam ir tom dideliam įmonėm būtų lengva ateiti ir ta mokestinė aplinka būtų palanki ir visa kita, bet kad tai mažai įmoniai būtų palanku atsidaryti, kaip mes kalbėjome, atidaryti kavinę Trakuose, kad būtų patogu, paprasta ir ją ne tik atidaryti, bet ir toliau auginti, išlaikyti, kad ją būtų paprasta. Jeigu mes tai užtikrinsim, jeigu tie 82-84% Lietuvos įmonių jausis gerai, tai čia bus labai didelis pliusas bet kuriai valdžiai. Ir čia vėlgi yra skirtumas. Lietuvoje, man atrodo, kuo toliau, to labiau tai sulaukia tokio dėmesio ir kuo toliau, to labiau apie tai ir kalbama ir programas bandoma nukreipti į tą pusę. Galima, aišku, visą laiką aktyviau, bet vienok. Pavyzdžiui, Lenkijoje išėjo prioritetai ir jie vėlgi susifokusavo, ten vėlgi Tusko buvo pristatyti gal prieš kažkiek mėnesių prioritetai ir labai bandžiau žiūrėti tą būtent smulkų verslą, būtent jo kaip regioninio verslo, to smulkaus verslo, nes jo yra liūto dalis. Ir aš kažkaip jo nepastebėjau, bet aš pastebėjau infrastruktūriniai projektai ten užsienio investicijos ir ten vėlgi tie visi dideli reikalai. Visi dideli reikalai labai svarbus, kad tik nepamešti to mažo žmogaus ir tų mažų įmonių, nes dar tebūnės būtų, galbūt ciniškai kalbant, galima būtų pamiršti, jeigu jos ten sudarytų ten kažkur tai kažkokią paraštę, socialinio verslo maždaug ten atstovai tokie, kažkur ten kažką kuičiasi. Tai bet ne, jų yra daug, tiesiog jie yra smulkiai, neturi to vieningo balso, bet neišeina kažkaip pamiršti 82% Lietuvos įmonių. Jom turi būti ir finansavimas prieinamas ir po to jos sąlygos darbuotis. Tai Lietuva šitoj vietoj
turi daug pliusų lyginant su kaimynėm šalim. Tas yra turbūt ir verslo atstovų, ir valstybės institucijų nuopelnas. Ar gali būti geriau? Gali būti geriau, bet kaip ir daugelis sričių visą laiką gali būti geriau. Linai, pats į finansus taip įdomiai, ar ne, tai nes pats studijavęs ir konservatorijai, ar ne? Kaip nuo meno prie finansų, nors gal finansai irgi yra menas. Jo, finansai jo vis dėlto labiau tikslus dalykas yra, nors iš tikrųjų turbūt bet kas paliūdis, kad to kūrybiškumo turbūt reikia bet kokioj specialybei. Aš iš tikrųjų trumpai labai aš 10 metų mokiausi muzikos mokykloje, man kaip jaunam žmogui atrodė pramogų ir laisvalaikio organizavimas turėtų būti labai faina veikla, taip ir vadinosi specialybė, pramogų ir laisvalaikio organizavimo vadybininkas. Man atrodo, superinė turėtų būti specialybė, tu darai pramogas, tau linksma ir dar tau už tai moka. Super. Tai aš tokiu įsivaizdavimu iš tikrųjų ir stojau į konservatoriją ir man labai gerai pasisekė. Įstojau, berods pirmų numerių įstojau, dabar jau sunkiai pamenu, bet buvo labai įdomu, nes ir stoti buvo įdomu, nes iš tikrųjų tie stojamieji būna tokie aktorinio gebėjimų reikalaujantis ir po to, kai mokaisi, vėlgi labai daug būna ir su žymiais aktoriais teko vėlgi, jie dėstytojais būdavo, tai buvo tikrai labai įdomios jos studijos, bet labai greitai tapo aišku, kad kažkas ten ne taip, nes iš tikrųjų pati vizija tos specialybės buvo parengti tokius kultūros centrų vedėjus, vadovus, negu kad iš tikrųjų kažkokius progresyvius ten pramogų laisvalaikio organizatorius, ten muzikos grupių vadybininkus ir panašiai. To tokio prieimo nebuvo. Čia buvo tas, kaip dažnai kartais būna su mokymo įstaigom, jos šiek tiek atsilieka savo nuo šiandienos realijų, ne? Čia kaip sako, kad kiek ten sako, pusės ateities darbų, ką dirbs mūsų vaikai, dar neegzistuoja, ar kažkas ten tokio, ne? Bet jau ne vaikai, anūkai, yra tas posakis. Tai va, čia mokymo įstaigom judėti kojo kojon yra labai svarbu. O tada aš įstojau verslo informacijos vadybą universitete, Vilniaus universitete. Jo, tai vėlgi buvo labai įdomu. Daryčiau visai kitaip, jeigu dabar būčiau vėlgi jaunas ir kas nors pastatytų, jeigu dabar ten vėlgi turėčiau progą patarti. Kitam gyvenimui. Jo, tai vat ir šiam gyvenimui vaikam patarčiau. Aš manau, iš tikrųjų, jeigu kas dairosi specialybės, pirma specialybė, tikrai patarčiau, kad jinai būtų labai prie žemės. Ta specialybė, ne tai kad amatas, bet, vadinkim, tai gali būti techninė, pageidatina techninė. Būk architektų, būk inžinierium, būk chirurgų, būk mechanikų, stalium, kuo tik tai nori būti. Ir tada, jeigu tu nori vis dėlto dargi, ogi turi gebėjimų ir noro ir kažko tokio būti savo įmonės vadovu arba ten vėlgi būti vadybininku kito įmonėje, tai tada labai valio magistratūroje susirink visus tos vadybinius įgūdžius, disciplinas ir visus dalykus. Bet jie jau rinksis ant tavo techninių įgūdžių. Ir tie techniniai įgūdžiai labai pravers. Tai to kažkaip... Bet tada reikia matematiką. Matematikos kažkiek reikia, bet ta matematika, natūralu, jeigu žmogus nedraugauja visiškai su skaičiais, jam bus sunku. Ir jam turbūt finansinis sektorius yra ne tas sektorius, kuriame jam reikia eiti, nes ten daug yra tikslumo ir ten jo reikia. Bet tai lygiai taip pat, kaip, nežinau, žmogus negebantis kovoti su savo emocijom ir su stresu, vargu ar jam reikia eiti į mediciną ir būti chirurgu, nes ten bus to streso ir bus to poreikio suvaldyti savo emocijas ir dar turbūt ir ne tik savo. Tai ta prasme, čia natūralu, kiekviena specialybė jinai šiek tiek diktuoja tam tikrų dalykų, bet jo, vadybiniai dalykai yra labai gerai, bet kai bakalaurą rengia būti vadybininku ir 23 metų išeina būti vadovu kažkam, taip neveikia gyvenime. Gyvenime veikia kitaip, kad tu renkiesi gyvenimišką patirtį, dirbi darbą, tame tarpe techninį ir tada po truputį susirinkęs tą patirtį, tu iš tikrųjų bandai ją panaudoti, pradedi suprasti, o jeigu tu turi kolegų aplink, esi jų supervisorius, tai o kokių vadybinių tau įgūdžių reikia? Emocinį intelektą tą patį išsivystai. Tai yra kelias tam tikras. Tai mano kelias irgi buvo toksai su pavingiavimais, bet jis mane atvedė į finansinį sektorių, atvedė
pradžiai pas mobiliuosius operatorius, tada į Swedbanką, o tada iš po Swedbanko išėjau įsteigti savo įmonę. Išėjau įsteigti su 3 skirtingom idėjom, nes jau labai norėjau iš tikrųjų pradėti kažką savo ir ironija tame, kad ne viena iš tų idėjų iš tikrųjų neprigijo ir iš tikrųjų įmonę atidariau 1,5 metų po išėjimo iš darbo, bet atidariau su vėlgi verslo planu, kuris gimė eigoje. Tai va. O tai koks būtų patarimas tiems, kas masto apie savo smulkų arba mikroverslą? Labai gerai, aš tai labai patarčiau. Aš manau, labai turėti savo įmonę yra labai puikus dalykas ir reikia tik tai keletą mitų pamiršti. Pirmas mitas yra, kad tai turėsiu savo įmonę, tai turėsiu daugiau laisvo laiko, negu kad turiu va čia dirbdamas ant kažko. Tai tikrai taip nebus, pakalbėkit su bet kurio verslininku, labai greitai apipils jūs šaltų dušų ir papasakos, kad dirbsit daugiau, atostogausit mažiau, nervuositės labiau, nemiegosite dažniau. Taip yra. Vėlgi tas vers jūs turbūt tobulėti kaip žmogų, kas yra turbūt gerumas šiame pasaulyje kažkaip taip yra su tais darbais, kad jie turbūt mus ne tik techninėse srityse verčia gerėti, bet kažkaip mes kaip ir žmonės eigoje gerėjame. Tai tas irgi vyks ir tai yra turbūt gerai. Bet turėsite ir daug džiugių akimirkų. Jausitės iš tikrųjų savo laiko šeimininkais. Apturėsite ir savo privalumus, apturėsite ir savo trūkumus. Ir tada su jais turėsite dirbti, nes negalėsite ignoruoti jų. Tai yra labai įdomu. Tai yra atsakingas darbas, bet labai duodantis stiprų emocinį atlygį ir duodantis tame tarpe ilgainiui, jeigu pasiseka, tikėtina duodantis ir finansinį. To irgi negalima pamiršti, bet čia irgi reikėtų sugriauti keletą mitų ir vėlgi tam žmogui pamiršti tą tokį norą labai greitai. Taip, norą gal nereikia pamiršti. Labai greitai praturtėti noras gal ir yra kaip noras, bet realiai yra tokia, kad turbūt viskas užtruks ilgiau ir bus sunkiau, negu jūs planuojat, bet tai yra normalu. Nereikia nukabinti nosies, viskas tai yra padaroma. Tik tai planuokitės, darykit viską protingai, neišlaidaukite anksčiau laiko, nepradėkite verslo nuo puikaus ofiso ar nuo įmonės mašinos pirkimo. Pradėkite nuo kitų dalykų. Bet kuris vėlgi ten, startupų konsultantas turbūt pasakys tą patį, arba jeigu turite draugų verslininkų, turbūt jie irgi jums pasakys tą patį. Tai pasikonsultuokit su jais, būtinai kalbėkit. Aš čia vėlgi ir tiek įmonę darant, įmonė kaip koks namo statymas, aš dabar namus baigiu statyti, užtruko 3 kart ilgiau negu galvojau ir turbūt išleidau, ne 3 kart, bet kažkiek tikrai daugiau negu galvojau. Ir tikrai gal galvoju per mažai kalbėdavau ir per mažai konsultuodavausi, nors kaip ir bandydavau. Tai manau, su verslu yra tas pats. Reikia turėti to kažką, su kuo galėtum apie tai pasitart, pasikonsultuot, kuris galėtų ir to pačio psichologo rolę atlikti, nes bus sunkių akimirkų, bet jos irgi praeis. Bet jeigu reikėtų sakyti, ar pradėti kelią ar ne, pradėkit. Ačiū, ačiū pačiam už laiką, ačiū už smagias įžvalgas. O mūsų žiūrovams ir klausytojams linkime geros vasaros ir iki kitų susitikimų.